Labai gerai, kad yra tokių daug parduotuvyčių, sakiau, kad galima suvenyrų nusipirkti. Pavalgyti galima, labai svarbu. Aš šiaip mačiau tas pupsikas vežiojo, lyg tai už dykais vežiojo tas žmonės. Irgi labai geras variantas. Negali išėti. Žiauri fainai, net nenori nulipti. Jau valantą tokią. Labai smagu. Didžiuojamės, kad tokia vyksta bent kartą metų. Kad visi susirenka, kad tiek daug pramogų, tiek daug veiks. Šiaip tai aš po renginius gana dažnai važinėju ir manau, kad didžiausia būna klaida, kai tu padaro daug renginių, nori padaryti tokį gausų renginį ir jį paskui išmėto ir tada tų žmonių įsibarsto ir paskui ir prekybininkai nepatenkinti, ir dalyviai, ir žmonės, sako, nespėjom lakstyti iš vieno galo miesto į kitą. O šiaip, nu nežinau, gal kas nori išvesti visada randa progą. Laiko durpininkų kaimų, bet mes, nu, durpininkai savo gyvena, o mes šitą tos bendruomenę gyvenam savo. Komanda Pernykštė. Kemsynų komanda, iš tikrųjų ne tik Pernykštė, bet ir už Pernykštė, jeigu gerai pamenu. Taip? Taip. Komandos pavadinimas Techno Vikingai. Esam keturiese. Labai didelės paslaptį turim, iš ko darėm, tai trumpai. Plius minus dvi lentas, daugiau neišduosim. Tai mūsų komanda NASA su laivu tarp Hamakinis Galaktikas. Tarphamakinis galaktikas, okei, okay. Ir dabar keturi plaukia, taip? Taip, visi keturi. Ir pagaminta iš ko? Klasifikuota informacija. Na, tikriausiai supratot iš mūsų aprangos ir iš mūsų plaukimo priemonės, mes esam juodosios gulbės. Kadangi sergam jūros lyga, tai norėtume tą kruizą Tallink padovanoti šios regatos senbuviam. Kadangi kasmet vis pritrūksta truputį, tai sveikinam juos ir dovanojam šį kruizą. Tai ar galima paplokti žmonės, kas jums darosi dabar, ką? Tai mūsų jaunieji fakyrai pasirodys, paruošė programą per metus. Pažiūrėsim progresą, dar sujungiam kartu su mūsų keliais senoliais ir žiūrėsim, ką mokiniai parodė. Ja. Turime Kapiškio, tikrai vieną pavadinimą žinių. Nežinau, iš tikrųjų patys užsienį daugiau būnam, bet smagu iš tikrųjų, kad dar kas nors vyksta čia. Ir miestas pasitvarkęs, ir parkai, ir čia iš tikrųjų labai gražu. Su vienu polisavėjimu. Smagu grįžti į gražų miestą.